Kaip analizuoti kompanijas, į kokius rodiklius atsižvelgti ir kaip tą gali padaryti kiekvienas per 15-20 minučių, būtent apie tai šitame video. Tad jeigu tau patinka analizuoti įmonės, patinka domėtis investavimu, spausk like ant šito video, kad jį pamatytų kuo daugiau ir algoritmui irgi taipogi jis patiktų. Bet prieš neriant į techninę informaciją, ką aš norėčiau padaryti, tai padėkoti mūsų šios dienos sponsoriui Freedom24, kuris remia šitą video ir daugelį mano edukacinių video šitame kanale ir be kuriuo aš negalėčiau nemokamai dalintis tokiu turiniu, nes man tai tiesiog būtų per brangu. Taigi padėkojam Freedom24 ir nepamirškit susirinkti visų bonusų, jeigu kas neturi vertybinių popierių sąskaitos, nuorodą rasite apačioje, pasiskaitykite, pasidomėkite ir galit pradėti savo investicinę kelionę, priimant informuotus investicinius sprendimus. Gerai, ką analizuosiu Tesla, pakalbėsim apie patį Freedom24, kaip kompaniją, palyginsiu su Interactive Brokers, tai kam būtų įdomu palyginti po to labai greitai. Pagrindinis klausimas tai yra, kur ieškoti informacijos, o ne kokios informacijos ieškoti. Nes savarankiškas investavimas žavingas tuom, tai kad jeigu jūs atsidarysit vertybinių popierių sąskaitą ir po to žiūrėsit tiesiog į tą portalą ir kas iš to, ką pirkti, kiek pas mane ateina į konsultaciją žmonių. Taip, aš konsultuoju ir tie, kas nori, dar turit galimybę užsiregistruoti į konsultaciją, kol dar yra langų, bet aš konsultacijų esu gerokai apmažinęs jau, bet daugybė žmonių ateina su klausimu, Aleksandrai, o tai kurgi man investuoti? O tai gerai, atsidariau vertybinių popierių sąskaitą, noriu skirti ten 100, 200, 500 eurų, arba ten ar verta pirkti Tesla, ar verta pirkti ten Microsoftą, o galbūt man čia į Virgin Galactic įsimesti pinigų. Visi šitie klausimai, aš juos šiandien neatsakysiu, nepykit, nes tai yra labai kompleksiškas dalykas, bet į ką aš galiu atsakyti, tai kad jūs neprisirinktumėt šūdinų kažkokių tai dalykų savo į krepšelį, atsiprašau už tą išsireiškimą, nes investavime pirma taisyklė yra neprarasti pinigų. Pažiūrėkim, ką reikėtų padaryti, kad mes neprarastume pinigų ir kaip skaityti kompanijų rodiklius ir tiesiog neriam į techninį informaciją, na, o tiem, kam nepatinka galbūt tokia dalis, tai tiesiog pažiūrėkit mano video apie ETF-us ir šitas video net realiai galite jį išjungti. Dabar informaciniai portalai. Aš naudoju Seeking Alpha, naudoju Premiumą, jūsų nemokama versija tikrai tiek informacijos nematysit, bet aš parodysiu, kiek jūs matot su Premiumu. Jeigu kas nori įsigyti Premiumą ir po to žiūrėti visus rodiklius, tai nuorodą irgi paliksiu apačioje descriptione. Man atrodo, 2 savaitės arba mėnuo bus nemokamas, pasinaudokit galimybę, išnaudokit progą ir valio važiuojam. Tai aš naudoju Seeking Alpha. Čia yra pagrindinis mano informacijos šaltinis. Nu ir ką, įsivedžiau Tesla ir atėjau prie summary. Nu tai dabar matau štai tokį vaizdelį, jeigu grafiką dabar žiūriu, kaina $253. Ir čia gera kaina, ar čia negera kaina? Kaip čia dabar man įvertinti? Ar man čia pirkti, o ar jinai kris, o ar jinai ten kils? Čia jau yra, sakykime, ta techninė labiau analizė, nebe fundamentali analizė, bet techninė. Aš labiau linkęs prie fundamentalios analizės. Tai reiškia pačios įmonės kaip verslo analizės. Aš negaudau ten tų dugnų, nespekuliuoju ir panašiai. Hipotetiškai, jeigu mes paimsim ir įvertinsim, kad Tesla yra $253 šiai dienai. Ar jinai moka dividendus? Ne. Dabar, kaip žinoti, ar kompanija moka dividendus? Daugybė klausimų. Va, čia dividend rate. Matot, yra dividend rate trailing 12 month. Tai reiškia 12 mėnesių vidutinis dividendinis pajamingumas. Jo nėra, brūkšniukas. Vadinasi, kompanija nemoka dividendų ir taškas. Jeigu čia bus dividendinis pajamingumas, tai tada jis bus išreikštas tiek doleriais, tiek eurais. Apie dividendinį investavimą nekalbėsiu šiandien daug. Toliau, short interest, tai reiškia, kiek kompanija yra shortinama. Tai jeigu jūs matot short interest, vadinasi, jau kompaniją galima shortinti ir jūs galite ne tik pirkti kompanijos akcijas, bet ir parduoti skolintas akcijas su tikimybė po to jas atpirkti į pliusą. Market capas, tai yra kompanijos kapitalizacija, tai šiai dienai Tesla yra 803 milijardai, kai aš filmuoju, ir kiek yra iš viso apyvartos biržoje per prekybos sesiją, tai reiškia per vieną dieną, tai tiek akcijų yra suprekiaujama. 52-week range, tai šitoje vietoje mes matome, kiek per paskutinius metus sviravo akcija, tai nuo $100 iki $314 ir dienos sviravimo lygis, tai reiškia 253, 264, tai paskutinės dienos sviravimo rodiklis. Earnings per share, pajamos vienai akcijai, bet prie to prieisim, ir PE, price to earnings, tai yra akcijos kaina versus jos pajamos vienai akcijai. Tam, kad analizuoti kompaniją, spėkit, ar šitos informacijos užtenka. Nu tai akivaizdu,
kad ne. Ir dabar tam, kad analizuoti detaliau kažkiek tai tą įmonę, mes galime paskrolinti žemyn. Tiesa, kas man patinka Seeking Alpha, tai kad jūs galite paskaityti analitikų visus komentarus, galite paskaityti visas naujienas vienoje vietoje, nieko nereikia daryti, papildomai kažkur ieškoti. Tada Seeking Alpha versus Wall Street, tai reiškia matot, kiek analitikų ir kokių analitikų ką rekomenduoja. Toliau, ką sako būliai, ką sako meškos apie kompaniją, pats kompanijos profilis, pajamos kompanijos, tiek esamos, tiek prognozuojamos. Klausimas, ar tai daug ką mums pasakys. Vėlgi, pajamos per akcijos vienetą, kiek buvo planuota ir kiek buvo de facto tų pajamų prognozės į priekį, earnings revisions, įmonės įvertinimas dabar, ar jinai pervertinta ar nepervertinta, growth, tai reiškia augimo visi rodikliai, pelningumo rodikliai, momentum, capital structure, dividends, trailing data. Dabar tiesa, čia yra simulacija, kaip atrodytų, jeigu Tesla mokėtų visgi dividendus, tai kiek jinai galėtų išmokėti. Toliau, kas yra labai svarbu, ownership, instituciniai investuotojai, privatus investuotojai, insideriai, tai tame tarpe Elonas Muskas, kiek turi likučio savo akcijų. Ir žinoma, public and other, kiek yra viešai prieinamų tų akcijų. Peers, tai reiškia visi konkurentai, tai ten Stellantis, Mersas, Toyota ir panašiai, tai galima iš karto palyginti šitas kompanijas, kaip Teslas versus jas atrodo, jeigu yra įdomu, tai patiems nereikėtų ieškoti ten tų konkurentų labai daug. Rizikos visos, tai vėlgi tas pats short interestas 3,44%, techniniai rodikliai tokie kaip 10 dienų vidutinė kaina, 50 dienų vidutinė kaina ir 200 dienų vidutinė akcijos kaina. Toliau transkriptai visi, tai reiškia, kas vyko posėdžiuose, kaip pristatinėjami yra įmonės rezultatai, visos prezentacijos apie tai, kas buvo prezentuota, toliau seko visi nurodymai, press release'ai, income statement, balance sheetas, balansiniai likučiai, cash flowsas, pinigų srautas, long term solvency. Žodžiu, kaip jūs manot dabar, perėjus tik per šitą dalį, čia yra tik tai pirmą langelį jo šitoje vietoje ir dar aš turiu čia tiek langelių ir dar tiek reikalų. Tai kaip jūs manot, ar per 15 minučių aš galiu kokybiškai išaiškinti jums, kaip galima išanalizuoti tokią bendrovę? Tikėtina, kad ne, bet dabar aš pasistengsiu ir padarysiu tai kuo įmanoma glaušiau. Tai pagrindiniai rodikliai. Aš ateinu į finansus ir dabar taip, buhalterija. Taip, mėlyjeji, buhalterija ir kam nepatinka buhalterija, vėlgi galite toliau iš principo nežiūrėti šito video, nes tai bus įmonių buhalterija. Į ką mes turėtume žiūrėti? Income statement, pajamų statementas. Pajamos 94 milijardai. Iš viso yra 94 milijardai, cost of revenue 73. Tai reiškia, kiek kainavo uždirbti šitą pinigų sumą, tai gross profit 20 milijardų. Ir tada einam toliau, operating expenses, tai reiškia, kiek kompanija išleido pinigų savo operacijoms. Earnings from continuing operations, tai reiškia pajamos iš pagrindinės veiklos, galima taip sakyti. Ir toliau net income, tai reiškia galutinis pelnas. Net income, dabar žodis income, tai nebus pajamos, tai yra pelnas. Toliau, supplemental items, tai reiškia papildomi rodikliai, tai tiek jų yra. Ir dabar, žinoma, mes matom viską trailing 12 month, tai reiškia paskutiniai 12 mėnesių ir pamečiui, į kuriuos dalykus reikėtų ir vertėtų atkreipti dėmesį. Tai iš karto pas mane skenuoja viską operating income ir net income. Iš pradžių mes žiūrim, ar kompanija apskritai yra pelninga. Tai jeigu kompanija yra pelninga, skliaustelių nebus. Nes matote, iki 2019 metų kompanija dirbo nuostolingai. Tai Tesla iki 2019 metų dirbo nuostolingai ir tai buvo lūkesčių kompanija. Iš principo, kaip verslas, jinai iš savęs negeneravo jokio pelno kaip įmonė. Ir dabar kas nutiko? Pradėjo generuoti pelną 2020 metais ir valio. Tai nuo 2020 jinai uždirbo 721 milijoną grynojo pelno. Po to paskutinių 12 mėnesių yra 12 milijardų 125 milijonai grynojo pelno. Įsivaizduokim, jeigu jinai kainavo čianai, tarkim, 2019 metais kažkokį tai kiekį pinigų, kiek jinai gali kainuoti, štai čia. Teslos pikas buvo 2021 metų paskutinį trečią ketvirtį. Tai jeigu mes užeisim į finansus ir 2021 trečią ketvirtį įmonės rodikliai buvo tuo metu apie 5 milijardus jinai generavo pelno, šita bendrovė, jinai kainavo 379 baksus. Dabar šiai dienai bendrovė generuoja 2,5 karto daugiau grynojo pelno, o kainuoja 1,5 karto pigiau. Kaip jūs manot,
ar tai yra gerai, ar tai yra blogai. Mano galva, kaip investuotojai, tai yra gerai. Bet dabar, jeigu mes žiūrėsim 2023 metų sausį, tai metų pradžią, tai jinai kainavo iš viso $113. Tai dabar už 2022 metus, jeigu aš žiūriu finansus, aš žiūriu, ar įmonės pajamos auga. Tai nuo 2 milijardų iki dabar 2022 metais buvo 81 milijardas. Kosmosas. Toliau grynojo pelno buvo 12 milijardų 587. Metai yra rekordiniai ir kaina yra rekordiškai žema po šito income statemento. Tai reiškia, po 22 metų gruodžio rezultatų paskelbimo akcija kainuoja trečdalį tiek, kiek jinai kainavo prieš tai, nors biznis sugeneravo 2,5 daugiau pelno negu 21 metais, kai kaina buvo rekordinė. Ar akcijos kaina turi ką nors su įmonės fundamentalų? Galit čia realiai tiesiog pasižiūrėti. Ir aš dabar net nelendu į tai, kad ar įmonė turi skolų ar neturi skolų. Aš galėčiau eiti per visokius šitus dalykus, ar įmonė ir verslas yra pelningi ar ne. Dabar einam toliau. Balance sheetas. Tai reiškia, kiek įmonė turi, tarkim, kešo. Tai šiai dienai Tesla turi 15 milijardų kešų. 22 metais turi 16 milijardų kešų, prieš tai 17 milijardų kešų. Ir, kaip matot, jau pradėjo daryti tos vadinamus short term investments, tai reiškia, dalį pinigų jau pradėjo investuoti. Current assets. Dabar pasižiūrėkit, kiek įmonė turėjo turto 2013 metais, tai 340 milijonų, kiek jinai turėjo 2021 metais 5,7 milijardo ir 14 milijardų jinai jau deklaruoja, kad iki dabar, per paskutinius 12 mėnesių, jos kapitalas yra 14 milijardų. Total current assets, jeigu mes žiūrėsim iš viso turimo turto, nuo 2021 metų 27 milijardų iki dabar 403 milijardų, tai yra 1,7 karto daugiau. Apytiksliai skaičiuoju, tai labai nepykit. Logika yra ta, kad 21 metais jinai kainavo $371 už akciją, dabar jinai kainuoja 250. Turto pas įmonė yra gerokai daugiau. Dabar pasižiūrėkim, kiek yra išlaidų. Long term debt, tai reiškia, kiek šita įmonė turi ilgalaikių skolų. Tai jinai turėjo skolų, Maskas, kaip visi sakė, taškė pinigus. Dabar įmonė, kurios kapitalizacija yra 800 milijardų, turi 504 milijonus skoloje, tai čia yra 0,2% bendros įmonės kapitalizacijos. Tarpsime, čia yra niekas. Kompanija, kuri generuoja 12 milijardų per metus grynojo pelno, pagrąžinti 500 milijonų ilgalaikę skolą, tarpsime, čia yra ne. Bet iš viso, kiek jinai turi įsipareigojimų, tai natūralu įsipareigojimų daugėja, bet į tos įsipareigojimus įeina ir darbuotojų atlyginimai, tai pasižiūrėkit, kiek jinai turėjo, tarkim, darbuotojų 2019 48 tūkstančius ir dabar 127 tūkstančius. Štai taip viskas atrodo. Jūs turit daugiau čia informacijos, gerokai daugiau informacijos, negu kad jums galbūt reikėtų. Aš labai greitai užėjau į šitą vietą ir tiesiog noriu parodyti, kaip galima pasižiūrėti šitą dalį. Toliau eina cash flowsas, tai reiškia pinigų srautas ir vėlgi net income yra 12 milijardų, tai yra vienas iš svarbiausių, kaip ir sakiau, rodiklių, bet laisvas tas cash from operations, tai yra pinigų kiekis iš operacijų yra 13 bei 14 milijardų ir cash from investing minus 14 milijardų, tai jie investuoja šitos pinigus dažniausiai į researchą, matot, invest in marketable equity securities 7 milijardus jie investavo tikėtinai kitas kompanijas. Šitoj vietoj yra pinigų srautas, bet iš principo tas pinigų srautas yra teigiamas. Ir tas teigiamas pinigų srautas, jis matosi labai aiškiai šitoje vietoje kartu su pelningumu. Tai čia labai trumpai. Bet dabar, jeigu mes eisim toliau prie earnings estimates, kokie yra planuojami pajamingumai, tai jūs labai aiškiai matot, kas yra planuojama, kiek yra planuojama earnings per share, tai yra pajamos vienai akcijai. Tai įsivaizduokit, jeigu mes dabar turime štai tokį variantą ir kompanija kainuoja $253, tai jeigu visgi kompanija sugebėtų išlaikyti tokį pelningumą, tokį augimą, dabar yra konsensus yra 19,2 earnings per share, tai yra pajamos vienai akcijai, kai dabar yra apie 3,5-4, tai kiek jinai galėtų kainuoti 32 metais. Ir dabar remiantis visais šitais dalykais, kuriuos aš pasakiau, kaip jūs manot, ar Tesla šiai dienai yra gera investicija ar negera? Ar verta ją pirkti ar neverta pirkti? Tai jeigu jūs norit spekuliuoti, akivaizdu, kad čia tikrai aš jums neatsakysiu, ar čia yra geras pirkinys ar negeras pirkinys. Dabar, kur jūs dar galit pasižiūrėti informaciją, tai yra
msn.com/money. Tai ačiū Mindaugui Navickui už tai. Jisai užrodė, šitas puslapis yra visiškai nemokamas ir dabar čia vat yra ta pati Tesla. Ir čia atrodo kiek kitaip visi dalykai, bet realiai matot tą patį earnings per share, PE rodiklis, market capas, dividendai, ateinat į finansų dalį ir tada matot štai tokį vaizdelį. Pamečiui visi dalykai, bet kas jums yra svarbu ir kur jūs galite žiūrėti, tai yra net profit, ar kompanija dirba pelningai, nepelningai, ar kompanijos pajamos auga, nu tai kaip matom viskas auga, tas pats cost of good sold, kiek išleidžiama tam, kad uždirbti šitą dalį, nu tai kitaip tariant, gross profitas tai yra pelnas prieš mokesčius ir kitus dalykus, EBITDAs, viską, ką jūs matėt Seeking Alpha, čia yra tik galbūt gražiau apipavydalinta, toliau yra balance sheetas, tai matot vėlgi viską tą patį, shareholders equity 44 jardai, iš viso turimo turto 40 jardų, long term liability už 22 metus buvo 1,03 jardo ir jeigu palyginsim su Seeking Alpha šitoje vietoje prie finansų ir prie balance sheeto, tai jo, 1,029, tai jeigu mes palyginsime Seeking Alpha su MSN, tai realiai viskas yra ok, tik tai Seeking Alpha man rodo dar ir paskutinių 12 mėnesių rezultatą, nors mes seka nuolat kas mėnesį updatinam, MSN to neturi. Bet bendrai susidaryti nuomonę apie įmonę galima ir iš MSN, tai jūs puikiai matot, kaip auga akcininkų turto vertė, galima ir ketvirčių žiūrėti, tada vėlgi cash flowsą galite žiūrėti. Free cash flowsas yra 7,55 jardo, kai 2018 buvo minus 221 milijonas. Tai minusinis cash flowsas, o dabar yra 8 milijardų pinigų kasmet tiesiog įkrenta. Dabar ar Tesla yra geras pirkinys ar ne, spręsti jum, bet vat štai taip jūs galite labai greitai, taip, tai yra labai greitai, čia aš dar nesigilinau visus kitus rodiklius, tai labai greitai galite va taip va įsivertinti kompaniją. Toliau nueinam iki mūsų mėgstamo Freedom 24, FRHC tikeris. Ir dabar kainuoja $80 už akciją. Ar moka dividendus? Tai ne, nemoka, kadangi tai yra viešai prieinama kompanija. Žiūrim toliau prie finansinių dalykų, tai ką mes matom 2022 metai. Ar pajamos auga? Auga. Žinoma, ar išlaidos auga? Taip, auga. Pelnas. Ar kompanija pelninga? Taip, kompanija pelninga. Ateinam čia, nebuvo nei vienų nuostolingų metų. Tai kaip matot, pats brokeris, nors jis uždirba. Ir net profit, pelno marža, jeigu Teslos buvo marža 15%, tai šito vietoje yra 54%. Žinoma, rekordiniai metai gali būti, kad kažkiek ir pakris. Matome, kad kompanija šiek tiek išleido akcijų tam, kad pritraukti kapitalo, bet po to tų akcijų kiekis praktiškai neauga. Tai reiškia, kad kompanija tvariai iš savęs generuoja pelną, o ne pritraukinėja tiesiog kapitalą. Toliau ateinam į balance sheetą, kol kas dar nėra duomenų už 2023 metus, dėl to čia rodo nulius. Tai 22 metai, shareholders equity yra 553 milijoną, viskas stabiliai auga ir va čia free cash flow, operating cash flow išaugo labai stipriai 22 metais, nes plėtėsi kompanija labai stipriai, bet realiai free cash flowsas buvo minusinis. Taip, kažkiek pakrito akcijos vertė, bet iš fundamento pasižiūrėjus, tai yra bendrovė, kurios galutinis pelningumas yra 54%. Ir jeigu mes jį dabar iš karto metą į BKR mums, ir jeigu mes jį palyginsime su tuo pačiu Interactive Brokers, kuris kainuoja tos pačius $89 praktiškai tiek pat, ateisim į finansus, net profitas buvo 45%, 55%, 7%, abu brokeriai veikia taip pat, jo, tokiu pat pelningumu, galima taip sakyti. Kaip atrodo Interactive Brokers balance sheetas, tai shareholders equity taip yra didesnis 2,85, cash flowsas irgi labai stipriai pamažėjo 22 metais, taip kad nuo 5 jardų iki 3,9 jardų, prieš tai nuo 8 jardų. Tai taip, mažėja lygiai taip pat kaip ir Freedomų, tik tai tiek, kad Freedomai galbūt turėjo mažiau kapitalo, logiška, nes kompanija yra naujesnė. Pasižiūrėkit, kiek laiko aš užtrukau tiesiog dabar suprasdamas dalykus, labai greitai pasižiūrėti tam tikrus rodiklius ir bent jau nuspręsti, ar įmonė pelninga, ar čia verta į ją apskritai žiūrėti. Jeigu verta, tai tada žinoma galima toliau žiūrėti ir visi, kas nori, pavyzdžiui, dividendinės įmonės išmokti nagrinėti, tai labai galiu parekomenduoti kursą, kur mokytis, tai yra divai.lt, tai galite nueiti tenai. Dividendinis investavimas nuo rugsėjo 4 prasideda visi mokymai, tik tai užsiregistruodami pasakykit, kad nuo manęs, man atrodo, turėtume dar gauti simbolinę nuolaidą. Tai visi, kas nori dividendinio investavimo išmokti ir daugiau pasigilinti, prašau, kas nori pradėti savo investicinę kelionę, atsidarykit Freedom 24 vertybinių popierių sąskaitą. Investavimas
investavimas prasideda nuo taupimo, tai ten rasi dar ir depozitinės sąskaitas. Jeigu jums atrodo, kad investavimas yra per daug komplikuotas, sudėtingas, tai jūs galite gauti iki 5,8% palūkanų tiesiog už savo pinigų laikymą. Tai pilnai išnaudokit tą Freedom24 teikiamą funkcionalumą. Daugiau galite pamatyti Freedom24 puslapyje, ten yra visos sąlygos aprašytos. Jeigu jums tinka ir patinka ir jūs norit pradėti taupyti, atsidėti pinigus, investuoti pinigus, pradėkit tą daryti su taupomosiam sąskaitom, su investiciniam vertybinių popierių sąskaitom. Ten yra pilna tiek ETF-ų, tiek akcijų. Tai galit pradėti investuoti priimant informuotus investicinius sprendimus. Kas nenori tokių analizių, tai tiesiog yra mano video padarytas apie tai, kaip investuoti į ETF. 5 ETF-ai nuvesintis jūs iki milijono, tai galit pasižiūrėti štai čia šitą video ir linkiu pelningo visiems investavimo. Tai tiek ir iki kitų kartų. Statementas, nežinau kaip lietuviškai, tiesiog, sorry, bet neversiu. Operating, dabar prasideda jo lietuvybės.